Lietuviškas grietinės ir svogūnų skonis. Olele bulvių traškučiai. Paragauk, juk žinai, kad nori. Sveiki, esu Indrė iš Kauno, man yra 24 metai, esu ištekėjusi, turiu dukrytę, 7 metų. Taip pat turiu du šuniukus, laukiu šuniukų pagausėjimo. Laisvalaikiu mėgstu aktyvų sportą, mėgstu mašinas, mėgstu greitį, mėgstu džipus, mėgstu bekelės. Svajonių automobilis yra kaip ir visų blondinių BMW. BMW patinka, kadangi jie yra galingi, akceleratorių paspaudus jinai ir eina. Taip pat yra jo forma seksuali. Manau, visos moteris norėtų BMW. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? I travel the world on the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Mėgstu savo darbą, mėgstu gražintis, mėgstu pramogas. Sesija patiko labai, netgi iš tikrųjų nesitikėjau, kad bus taip fainai, jauku, biški bijojau, bet iš tikrųjų visiškai nebuvo ko. Buvo ir ašarų čiučiut, nes laužėmės, visi laužėmės. Esu patenkinta rezultatais. Prizas. Olele, kola saldainiukai. Paragauk, juk žinai, kad nori.